Saviraiškos skatinimą ir rėmimą. Aldona Širvinskienė. Medikė, literatė, leidėja, kultūros renginių organizatorė, filantropė, įsteigusi savo sūnaus Karolio Širvinsko vardo premiją ir labdaros bei paramos fondą Baltasis Balandis jauniesiems literatams remti. Jis skatina jaunimą literatūriniai kūrybai ne tik Anykščių krašte, bet ir visoje šalyje. Būdama Lietuvai pagražinti draugijos nariai, aktyviai rūpinasi jos įkūrėjo kraštiečio Juozo Tumo Vaižganto asmenybės ir kūrybos populiarinimu. Kūrybinių deimančiukų jaunose žmonėse ieškotoja Aldona Širvinskienė. Nuoširdus ačiū už garbingą apdovanojimą Lietuvos Respublikos Seimui, Seimo pirmininkei Viktorijai Šmilytei Nielsen ir visiems, kas prisidėjo prie šio apdovanojimo. Tai Anykščių rajono savivaldybės merui Sigučiui Obelevičiui, Lietuvos menų ir mokslo asociacijos Vidūno šviesa pirmininkui Vilimantui Zablockiui. Ir aš galvoju, kad šis apdovanojimas priklauso ir tiems, su kuriais dirbu. Tai Lietuvos mokyklos, vaikų organizacijos, bibliotekos. Ir ypatingą ačiū noriu pasakyti Šiaulių rajono Bazilijonų mokyklai ir labdaros paramos fondo Baltasis Balandis nariams. Dėkoju už šią gražią šventę Panevėžio miesto savivaldybei, Panevėžio kraštotyros muziejui ir Juozo Miltinio dramos teatro kolektyvui. Džiaugiuosi, kad buvau pastebėta ir išrinkta. Džiugu, kad Lietuva turi tokį talentą, kaip Gabrielė Petkevičaitė Bitė. Jos gyvenimas įpareigoja susimastyti, kaip gyvenu, ką darau ir ką paliksiu po savęs. Esu laiminga, galėdama tarnauti Lietuvai ir džiaugiuos, kad esu Anykščių krašto vaikas. Lenkiuosi visiems žmonėms, kurie 20 metų globoja virš Lietuvos miestelių ir miestų sklandantį Baltąjį Balandį. Thank you.
šviesas vakarėlis.